Nu ką, užsidėjom naują skuteką, varysim išbandyti. Reikia susiruošti žemį avižoms. Matysim, kaip čia visas. Nu, jau šitą 3 metrą pridžiūniaus pats tas atrodo. Ne kaip tas 2,5 išves buvo mažiuks. Reikia pasivisėti gilį pasireguliuoti, nes čia toks minimalus jau. Gal 5 cm ir. Baiginėjom lėkščiauti avižoms. Antrą ratą dabar jau suku, taip sakant, antrą sykį lėkščiauju. Iš pradžių, kad trašas barsės, važiuojant iš patekinių dulkių į žemę, galvoju, kon čia trauks, prasiskos greit, galės pasisėti. Nuvažiavau, praskutau vėjant sykį, žemė visą šlapiausi, gali likti tą plastiliną. Tai dabar šitą kelias dėjams praėję, padžiovėna žemė ir leidam antrą važiavimą ant viršaus. Nes taip tai išsiverti šlapiau grumstų ir to tikrai nebūtų išėjant pasėti. Dabar šitą antrą važiavimą gražiausiai susidirb. Tai va, išsibandėm skuteką naujai. Tai šitam traktoriukau pats tas ansai yra. Nei per mažas, nei per didelis. Nes šitą kur dabar sausa yra žemė. Čia įdėlę nutrauk. Greitis 10-12 pastovė. Tai ką apie galėtum 3,5 metrų patraukti, bet tada jau rezervą neturėt pats traktorius. Našoms taipogi visai kits jau gaunas. Dabar turėjau laukėlį virš 3 hektarų. Nu, toksai trikampė biškį nepatogus. Tai 3 hektarus 30 arų suskutau per 2 valandas. Tai našoms gan gers, per dienelį galėtų laisvą kokį 20 hektarų suskosti. Aišku, galėtų ir pagreitintus darbus. Tarkim, rimams neskuteką naudoti, o kultivatorių nusipirkti. Anam tai priklausytų 4,5-5 metrų kultivatorius. Tai su tokiu kultivatoriu išliekus dar greičiau hektarą rinktųsi. Na, bet viskas eina, sunkus atvejais viskur turėti susipirkus. Steigtos dirvas yra netolygis. Tos dirvos smėlins, molins, kita pos durpins. Su kultivatoriu moldą galiausti ir smėlį, o jei įlėki durpinti jau kešti pradėt. Tai kol kas geriausia ir universaliausia padargas yra skuteks diskins. Visus dirvožemius tiem žemė prasidirbti. Su barsetuvu trešiu žeiminius. Veizu, kaip gera. Žeiminė kveitrogiai žeimuoji, visur žalia, pervažiai per kalniuką virš ir nieko nebėra. Visur juoda. Tai nežinau, gera matos, nuo kalniuk nusileidus luoma prasided ir kokiai 2 hektariuką kveitrogių nerasta. Šepsnė, jeigu buvo labai daug pas mūsų, tai iššalt neturėjai. Per žemę ton važiuojant labiau panašu yra, kad ta visa veita buvo užtvenus. Greičiausiai išmirk viskas. Ta veita, čia tokį dar luomą pilkėkį yra. O ten tolėliau yra laukėlis didelis 6 hektarų. Ten pastovė visą žemę būna užtvindits. Tai tik vasarinis tiesiai. Nu, o čia niek nepadarys. Reikia atsėti vasarinės. Taip, kad prieini veitą pažiūrėti,
Atrodo bandą atsigaudinėti, bet čia paveinė daigelė. Čia nusėjai paliksi nei ger nebus. Geriau šits susidarbas jau užsėti naują. Nu va, prisipėlėm vasarinį kveitrugių atsijėmau, gražiai valyti, tik tai nebeicauti. Man aš dėl 2 hektarų tikrai beicaliks nejungsiu, kol ten pasijungia ilga ceremonija ir normas nustatytas, tai ir keliausiam atsėti. Dar tik reikia įsipelti dar porą maišų į kelionį, nu, kokius 2-4, nes ten reikia atsėti apie 2 hektarus, paskiau pritrūks kelių savo grūdų ir važiuok vėliak tokie atstominoms. Nu kon, keliaujam sėti. Baiginėjau vasarinį kveitrugį pasėti, tepsėjų ir mėsliui. Čia ir toks 10 hektarų gabaliuks ir iš to lauka 2 hektarai yra palei kanalus. Ir anie dažniausiai tepem un pem nuo žiemos priklauso. Arba būna apsėjant, arba ne. Tai būna, kad pasėjai lauka žeminius ir išgyven visi, arba šits būna pasėjai ir numerkstaniai. Tai mąstau tokį variantą, ar apsimok palei kanalą čia ir sėti tų žeminius. Gal geriau ten visą pašonį paleiktų vasariniams užsėti ir viskas. Nes dabar vėl tokį savotiški loteriai. Užsėji žeminius, jei neišgyventa jau pat minusas dėl sėklas, dėl patys sėjimo kurą. Tai ką per logiškiau būtų pasilikti ir vasarinį pasėti. Nes šalimas kitapus kanalą yra 6 hektarą, anei būn vis po vandeniu, tai tik tą vasaroj tiesiai. Nes kitap tik į minusą eitumės vien žeminius sėjant. Sėjas gana gražiai. Jau ganėtinę pradžiuvenį yra, veitom šitą visur daug jau. Jau kapį norėtumės litaus. Nes yra ir 10 hektarų viršų pasėta, tai sudygimo būtų gera, kad užeitų lietaus debesėlis. Na, bet prieš gamtą jau nepašvoks, koks bus oras toks, arba daus lietaus, ar nedaus. Pernai, kaip ir skendom, o šį metą gali būti ir sausra, niek negali žinoti, niek ir nepakeis. Su purkštuvu tikrai važiuodams neprilaistys vandens. Tai va, truputėlį apsisėjom, kveitrugė avižus baigti. Traktoriuks agromašas kol kas eina labai gera, dar lieka šito viens maišas kveitrugį. Tai rodo bjaurų ar kad ateis, rodo šlapdriblį ir reikia tikėtis, kad tai bus, nes drėgmė šiame tai reikia. Baigtas bjaurus ora, jeigu bus tokiai, ir tada judėsam su lubinų sėja.
Dėkui, kad žiūrėjot. Jei patek šis video, paspauskit laiką, subscribe. Jei norit pabendrauti, parašykit komentarą. Ir susimatysim kitus video. Iki!